bonžūras visiems. Tiksliau jau net ne bonžūras, nes jau nebe diena pas mane, kaip nekaip, jau 9:30 vakaro. Bet aš pridėjau tiek daug stories. Labas vakaras, merginos. Kas jungiasi, parašykit, kaip ryšys, kaip girdisi ir matosi. Nes čia dar daug patirties neturiu su ryšiu, tai neturiu jokio suvokimo, žinokit. Tai parašykit. Pridėjau tiek daug stories. Nueikit pasižiūrėti, gerai? Kai pasižiūrėsit laivą. Emilija, ačiū. Valerija, ačiū. Tiek daug stories dėjau ir aš taip, o Jėzus, nu čia reikia išeiti kalbėti čia. Nes aš žinau, kaip žmonės savo dėmesį gali sutelkti, tiksliau negali, ir jiems, žinot, teksto šiek tiek daugiau duok ir toks gaunas, žinot, ten praskrolina ir viskas. Beje, parašykit, ar jūs skaito daug teksto? Vat man įdomu, ar šiais laikais žmonės skaito daug teksto? Postus ilgus, kažkokius stories su tekstais, parašykit, ar jūs skaitot. Ar jeigu jūs pamatot, kad ten, nežinau, 5 ar 10 stories teksto ir jūs tokia viskas, atmetimo reakcija, aš nieko nebegaliu klausyti, aš nieko negaliu matyti ir neklausau. Parašykit, labai, labai įdomu. O mes einam šiandien pakalbėti apie tai, ką pradėjau stories šiandien kalbėti, bet gal kažkas dar nematėt. Tai pradėsiu nuo to, kad jūs tikriausiai girdėjote tokią frazę, kad grožis yra žiūrinčiojo akise. Kad pavyzdys, ne? Aš nesu graži. Gražia mane mato tas, kas yra gražus viduje. Aš nesu baisi, bet mane baise mato tas, kas yra baisus viduje. Ir čia, aišku, manau, reikalauja paaiškinimo kažkokio, ne? Tas baisus gražus čia labai yra abstraktu ir neaišku. Bet jeigu mes kalbam apie tą, kas tai yra tiksliau, tai yra būtent apie mūsų jausmus ir mūsų programas, kurios yra mūsų viduje, tiksliau va čia, ne? Ir koks dar yra įdomus dalykas, kad jeigu mes grožį matom bent kažkur, pavyzdys, jeigu jūs žiūrite mane ir jums kyla tokie malonūs jausmai, ne, jūs galvojate, o kokia faina Agata, kokia negraži tenais, vat kažkas pozityvaus, ne, jūs greičiausiai tai matysit ir kitur, jūs va taip atsisuksit ir čia gražu, ir čia faina, ir va čia gerai jaučiuosi, ir čia, ir tu fainas, ir aš faina, ir apie save jūs taip sakysit. Ir bus toks, žinot, bendras pozityvas. Bet jeigu jūs žiūrite į mane ir tokia, fui, nelabai tą Agatą, kažkaip garsiai juokiasi, sėdi savo kambarį viena, pati su savim, keista kažkokia, ir šiaip, ne mano skonio, arba dar ten, baisi. Tai čia ne aš baisi, žinokit. Kažkam gera, kažkam bloga naujiena. Aš nesu nei graži, nei baisi. Viskas priklauso nuo to, kas žiūri. Ir vat jeigu jūs manyje matot kažkokią pelkę, ne, kažką negatyvaus, jums keliu kažkokius negatyvius jausmus, tai yra ne apie mane, tai yra apie jūs. Ir blogoji žinia ta, kad jūs greičiausiai, aš čia sakau, žinote, greičiausiai tik taip tam, kad, žinot, sušvelninti situaciją. Bet iš tikrųjų tai yra, kad tiesiog faktas, kad visur jūs tą negatyvą matysit, jūs eisit, sakysit, čia šiukšlė, čia čia jisai piktas, čia negražu, čia kažkaip kreiva, čia kažkaip šleiva, šita stora, šita kažkaip į mane blogai pasižiūrėjo ir, žinot, visur einate taip. Tai vat jeigu žmogus spjaudosi nuodais, tai yra dėl to, kad pas jį tų nuodų viduj yra, suprantat? Ir atvirkščiai, jeigu žmogus spjaudosi, nors šiam pavyzdį šitas žodis yra netinkamas, jeigu jisai skleidžia gerumą, laimę, meilę, grožį, pozityvo, tiksliau sako, ne, per save rodo, tai reiškia, kad tai yra jo viduje. Įsivaizduojate, ne? Kad pavyzdys, dabar čia turiu tokį
kamuoliuką ir įsivaizduokit, čia pavyzdžiui yra citrina. Nu, vat, turiu citriną šaldytuvę, bet neįsijums traukti jos. Atsivaizduokit, čia yra citrina. Ir mes visi žinome, kas yra citrinos viduje. Nu, žiūrėkit, kaip tu ten bebandysi tą citriną suspausti, ką tu bebandysi, tu ją gali net nudažyti tą citriną, ne? Tu gali ją paimti, nuspalvinti. Aš tą citriną galėčiau dabar paimti įvynioti kažką, ne? Į kažkokį popieriuką, į kažką, aš ją galėčiau, žiūrėkit, dabar, tai vat net paslėpti citriną, žiūrėkit, jos nesimato citrinos, ne? Aš ją įvilkau į kažką, bet jeigu aš tą citriną paspausiu, ne? Iš jos neištekės kažkas kito, nei yra viduj. Ištekės citrinos sultis, ne? Jos tokios rūgščios, tokios sutraukia visą liežuvį iš karto, ne? Iš jos, nu ką tu ten apvilktum, kaip be apvilktum, ne? Iš jos ištekės tai, kas joje yra. Ir atvirkščiai, ne? Jeigu, pavyzdžiui, paimkim kažkokį kitą dalyką, turiu vandens, ne? Taurę, žiūrėkit. Jeigu čia yra pripiltas vanduo, nu ką tu čia be pabandytum iš išorės padaryti, arba prikurt, privaidint, sakyt, ne, žinot, čia dabar yra ne vanduo, tai yra, paimkim, žinot, kas čia benzinas yra. Įsivaizduokit, benzinas, sakau, čia benzinas. Ir kiek aš besakyčiau, kad čia yra benzinas, jisai benzinų nepavirs. Ir čia yra kas, čia yra vanduo. Ir ką mes gaunam, kad jeigu aš dabar išpilsiu, arba paragausiu, čia yra vanduo. Ir lygiai tas pats yra su žmoguma, ne? Kad mes iš savęs paleist galim, spinduliuoti reakciją, ne? Kokia yra tik tai, kas yra mūsų viduje. Jeigu žmogus pyksta, tai reiškia, kad tas pyktis yra jo viduje. Neįmanoma mums pykčio, kad kitas žmogus jį sukurtų. Mes juk net, jeigu jūs išgirsit, kaip jūs kalbat ir kaip kalba kiti, žmonės sako, jis man sukėlė pyktį, jis man pakėlė agresiją. Vat jaučiat žodžius, ne? Aišku, dar žmonės sako, ten įskaudino, supykdė, ne? Bet tai neįmanoma yra. Kiti žmonės mūsų negali supykdyti, jie negali mūsų įskaudinti, jie negali mūsų įžeisti, jie negali mūsų nuliūdinti ir taip pat negali padaryti mūsų laimingų ir taip toliau, ne? Jeigu kalbam apie pozityves emocijas ir jausmus. Tai mūsų viduje kyla. O jeigu tai kyla, tai reiškia, kad tai mūsų viduje jau yra. Tie jausmai, tam tikros programos, kaip mes elgiamės, kaip mes pasakom. Kitas žmogus, jisai negali mūsų priversti jaustis ar elgtis tai, kaip mums yra nebūdinga. Tai, ko mes neturim savo viduje. Nu, bet net pavyzdys, paimkim elementariai kokį pavyzdį. Jeigu aš nemoku kalbėti kinų kalba, nu tu gali manim, ką tu nori manipuliuoti, ką bedaryti, aš kinietiškai ir kaip čia kinų kalba nepradėsiu kalbėti. Nu, nes taip aš nemoku, ne? Ir atvirkščiai, aš galiu kalbėti, pavyzdžiui, lietuvių kalba. Ir jeigu pereisi mane į jausmus, jeigu, pavyzdžiui, ten mano viduje nėra prikauptos, užslopintos agresijos, ar ten aš dabar, pavyzdžiui, šiuo metu esu ten atsipalaidavusi, rami ir panašiai, tu gali mane judinti, kiek tu nori, tu tos reakcijos, tu jos negausi, taip? Tu negausi tos kažkokios įtampos, negausi kažkokios agresyvios reakcijos ir panašiai. Dėl to, kad, pavyzdžiui, šiuo metu jos nėra. Ir lygiai tas pats yra su viskuo, kas yra mūsų gyvenime, ne? Kad mes kūrėme, mes matome, mes jaučiame tik tai, kas yra mūsų viduje. Ir tuoj prieisim prie šitos įdomios temos. Toma, labas Zuika. Tuoj aš paskaitysiu, nes jis parašė dėl tų skaitimų ir paskui eisim prie pačios esmės. Skaitau, kai matau, bet dažnai istorijas klausau ant fono, tai tekstas prasileidžia, įdomu. Skaitau, labai mėgstu skaityti, jei tema aktuali ir tekstas nedirbtinai ištęstas. Super, ačiū, kad parašėt. Labas, Julė, labas, Zuika. Zuika, number 2. Žiūrėkit, labai įdomi tema ir dabar pasakysiu vieną tokią, paklausykit. Dabar klausykit įdėmiai ir pasakysiu vieną paskui jums tokią mintį.
tokia, kur reikės pamastyti dar ir kuri gali biškį papurtyti. Bet jūs paklausykit. Jeigu esate čia, reiškia, ready išgirsti. Žiūrėkit, kai mes kalbam apie tai, kame mes gyvenam, ką mes patiriam, reikia suprasti vieną labai įdomų ir svarbų dalyką, kad gyvenime egzistuoja viskas. O suprantat, viskas. Visi įmanomi realybės variantai, jie egzistuoja čia ir dabar. Dabar galvoju, ar man leistų straight away parodyti jums. Pavyzdžiui, matot dabar šitą, aš šiandien istorijos šitą įdėjau. Matot? Matot, ką jums dabar rodau? Paveiksliuką. Parašykit. Parašykit, ar matot, ką pašeirinau. Nes pirmą kartą įdariau, tai nežinau. Taip, matot. Aha, Valerija rašo. Žiūrėkit, dabar jūs čia tiesiog pavyzdys, ar ne, jums porą variantų, bet nežinau, ar kažką neuždengiu, nesmė, net kažką, jeigu ir uždengiu, ne? Bet tiesiog čia jūs matot, kad va, kiek čia 10 variantų. Žiūrėkit, tiesiog, jūs dabar žiūrit ir analizuojat, ką jūs čia ir dabar matot, ne? Ir čia yra tik keli pavyzdžiai variantų realybės, kurie egzistuoja čia ir dabar. Ir vat, žinot, kaip mes gyvenam, kad mums atrodo, kad tai, kaip mes gyvenam, kame gyvenam, kiek uždirbam, ne, kaip jaučiamės, kokia yra mūsų sveikata, kuo nesergam arba sergam, kokius santykius kūriam, ne, kad ten žmogus galbūt toksiški santykiai, trūksta pinigų, prasta sveikata, mažai energijos, ne, ten karas, badas, maras, ne, ten nieko nespėju, viską vieną ant savo pečių tempiu ir panašiai. Žmogui atrodo, kad gyvenimas jis toks yra. Jeigu aš taip gyvenu, tai atrodo, kad gyvenimas toks jis ir yra. Suprantat? Antras punktas ir levelis yra, kad aš matau save, paskui matau savo artimiausią aplinką. O mes, kaip žinia, esame aritmetinis vidurkis 5 artimiausių žmonių mūsų gyvenime. Dėmesio, ne artimiausių pagal ryšį, kaip kontaktą, kad ten santuoka, vyras, vaikai, o būtent artimiausių, su kuo mes praleidžiame daugiausiai laiko. Jūs netgi, pavyzdžiui, galite, nežinau, Instagrame kažką sekti ir stebėti tenais labai ilgą laiką ir labai dažnai užeiti per dieną. Ir tas žmogus jums gali daryti didesnį įtaką, nei, pavyzdžiui, netgi jums daro, nežinau, jūsų vyras, ar jūsų ten draugė, ar tėvai. Tai čia priklauso nuo to, kiek jūs laiko leidžiate su tuo žmogumi. Ir tada jūs matote savo dar aplinką, ne, kuri, aišku, yra irgi panaši į jūs, arba dažnai net būna tip-top, 1:1. Ir vėlgi jums tai jūsų gyvenimą tik užtvirtina, kad jo, taigi aš taip gyvenu, taigi gyvena dar mano aplinka, dar užeinu galbūt ten Instagramą pas savo draugus kažkokius ir panašiai artimuosius pažįstamus ir aš matau, kad jie gyvena taip pat. Ir kokią aš išvadą darau, kad toks gyvenimas yra. Bet gyvenimas jis toks yra. Ir žiūrėkit, koks čia įdomus dalykas, kad labai dažnai mes, pavyzdžiui, galim matyti, kad kiti žmonės, jie gyvena kitaip. Ane? Jūs, pavyzdžiui, žiūrite tą patį Instagramą ir jūs tokie, o, čia kažkokie tam blogeriai dar kažkas gyvena kitaip. Jūs galbūt matot savo kažkokius tenais senus pažįstamus, ane? Klasiokus, arba ten dar kažkokius žmonės ir jūs tokia mintis ateina, kad kažkas gyvena kitaip. Bet žinot ką, jums atrodo, kad tie žmonės, jie yra tiesiog kažkokie kitokie. Parašykit, kas pagaunat save, ar jūs apie tai mąstėt? Kad ne, tai aš čia, o jie ten. Ir nesueina, supranta tas, kad jie yra tokie patys žmonės kaip aš, tik tarp mūsų yra tam tikri skirtumai. Kodėl jie yra ten, o aš esu čia.
Bet kaip mes mastom, mes taip nemastom. Mes mastom taip, kad jie tiesiog yra kažkokie kitokie. Jiems yra, tiesiog likimas kitoks, ne? Mūsų mėgstamiausias, tiesiog likimas kitoks. Jiems kažkaip labiau pasisekė, jiems tėvai davė, jiems geriau susiklostė, jiems aplinkybės kitos buvo. Jie kažkokį kitą universitetą pasibaigė, pas juos ryšiai geresni. Žodžiu, žinot, lyg kažkas tokio labai neapibrėžto, neaiškaus, bet pas juos yra kitokio, nei pas mane. Ir kadangi, yra ta tokia atskirtis, žmogus tiesiog lieka ten, kur jis yra. Nors pagal faktą, pasimkit paveiksliuką, sakau, čia tiesiog random paveiksliukai, labai maža dalis variantų, kas yra gyvenime. Paveiksliukai iš to, kokie yra realybės variantai. Ir dabar mes einame po truputį link labai įdomios, tokios šiek tiek sudėtingos ir gilios, bet labai įdomios temos. Žiūrėkit, vienu momentu mūsų gyvenime egzistuoja visi realybės variantai. Viskas egzistuoja vienu metu. Čia, kur mes dabar esam. Jūs dabar pajauskit, kur jūs dabar esat ir jūs pagalvokite apie tai, kad yra dar milijardas, ir aš nepadauginu, kai aš taip sakau, milijardai netgi variantų, kaip dar gali būti. Aš dabar, manau, išjungsiu savo šitą paveiksliuką, jeigu man pavyks. Stop sharing. Žiūrėkit, grįžau. Žiūrėkit. Agata dabar čia, aš dabar esu, man yra tiek ir tiek metų. Aš dabar gyvenu Dubajui, aš taip atrodau, aš tiek ir tiek uždirbu, aš taip ir taip jaučiuosi, aš esu ištekėjus, pavyzdys, paimkim keletą čia, punktų. Taip pat šiame pasaulyje yra kita manęs versija, Agata, taip pat Agata, kuri yra neištekėjus, kuri yra dainininkė, kuri guli po tiltu be pinigų, kuri yra su 10 vaikų ir dar milijardas variantų. Dabar žiūrėkite, ką čia šita Agata sako dabar, ne? Apie ką jinai kalba. Žiūrėkit. Kiekvieną kartą, kai mes darome kažkokį pasirinkimą, mes pasirenkame kažkokį realybės variantą. Tai, kur mes dabar esame, mes esame pasirinkę. Sąmoningai ar nesąmoningai, mes tai pasirinkome. Tai, kad aš dabar gyvenu Dubajuje, tai nenutiko. Net jeigu, žinot, ir būtų taip, kad kažkaip taip sukausi, ne? Ir taip, atsimerkiau ir aš jau nebe Vilniui, o Emiratuose. How comes, ne? Ne, čia logiškai net mąstant, ne, kad buvo atlikti tam tikri pasirinkimai, kurie atvedė mane prie šito rezultato. Tai pasaulyje, visatoje dabar egzistuoja manęs versija, kuri gyvena Lietuvoje, kuri gyvena Šveicarijoje, kuri gyvena kažkokio galbūt random visiškai pasaulio vietoje. Tokia versija, jinai egzistuoja. Bet tai, kur aš esu, aš dabar, kuris su jumis kalba, yra ta versija, kuri pasirinko šitą variantą. Ir žinot, kokia dar yra įdomi teorija, jums irgi pamastyti apie tai, kad kai mes renkamės, pavyzdžiui, yra kažkokia kryžkelė, ne? Tu, pavyzdžiui, žmogus eini ir toksai, aš dabar galvoju, man sutikti su šito darbo pasiūlymu, ar nesutikti. Ir žiūrėkit, pavyzdžiui, jūs sutikote su darbo pasiūlymu, čia vienas variantas, viskas, jūsų kelias, jis jau eina vieną kryptimą, ne? Ir yra tokia teorija, kad, čia žinokit, tikrai aš nežinau, kodėl aš pasakoju šitą viešai, bet kažkodėl, žinokit, atėjo tokia mintis ir intencija. Aš labai vengiu tokiam temam kalbėti viešai dėl to, kad čia tik į projektus, į saviprogramavimas, bet viskas, ten yra patys labiausiai deep dalykai.
dėl to, kad žmogų reikia paruošti ir jam paskui gali tiesiog kilti daugiau klausimų ir neiškumų. Tai žodžiu, pasakoju, nes kažkodėl taip einasi. Yra tokia teorija, kad yra mūsų daug labai skirtingų versijų, ane? Aš, kažkokie kiti dar manęs variantai šioje visatoje. Ir vat kai aš pasirenku vieną variantą, aš einu vienu keliu. Ir yra tokios teorijos, tai sunku paaiškinti iš tikrųjų, tai galima čia tuo arba tikėti arba netikėti, kad kai aš kažkokio varianto nepasirenku, mano kita versija vis tiek tą variantą pasirenka ir jinai nueina tą variantą gyventi. Ir suprantat dabar, ant ko viskas mūsų gyvenime statosi. Mūsų gyvenime viskas statosi ant pasirinkimo ir ant sprendimo priėmimo. Tai, kur aš esu, yra mano pasirinkimas. Tas pasirinkimas yra padarytas iš tam tikrų programų. Kas yra programos, ne? Įsitikinimai, blokai, traumos ir taip toliau. Viskas, kas yra užfiksuota, sudėta į mūsų pasąmonę. Ne? Ir tie sprendimai yra daromi ant to pagrindo. Pamatas yra mūsų visos programos ir mes bet kokius sprendimus ir pasirinkimus darom remiantis tuo, kas yra sudėta mūsų pasąmonė. Pasąmonė yra tai, ko mes nežinome, tai, ko mes nesuprantame ir tai, ko mes nesuvokiame esant ir egzistuojant. Tai yra apie 90-95% visos informacijos. Tai, ką mes žinom ir suprantam, sąmoninga dalis, ne? Tai yra 5, maksimum 10%. Ir įsivaizduokite, koks dar gylis yra mūsų viduje. Ir tai, ko mes nesuprantame ir nežinome, apie tai labai daug Jungas kalbėjo ir pasakojo, tai mus veikia labiausiai ir stipriausiai. Suprantat? Mus veikia ne tai, ką mes suprantam ir žinom, o tai, ko mes nesuprantam ir nežinom esant. Ir mes paskui tokie, aš nesuprantu, kodėl aš tai padariau, aš nesuprantu, kodėl aš už jo ištekėjau, aš nesuprantu, kodėl aš sutikau dirbti šitą darbą už tokį atlyginimą, aš visai nesuprantu, kodėl aš dabar taip jaučiuosi, aš nesuprantu, kodėl aš nežinau, kuo aš noriu užsiimti gyvenime. Aš nesuprantu, kodėl aš neturiu energijos. Aš nesuprantu, kodėl aš ten iškėliau kažkokį skandalą, kodėl aš apriekiau vaiką, kodėl aš iškėliau dramą vyrui, kodėl aš jam pavydžiu. Ir 1000 variantų. Aš nesuprantu, kodėl. Aš nežinau. Kodėl taip yra? Dėl to, kad yra labai daug pasąmonėj, šešėlio, paslapties, kuri mums yra nepažįstama. Kodėl tai yra nepažįstama? Nes mes dar kol kas neįdėjom darbo, kad tai pamatyti ir su tuo susipažinti. Ir jeigu viskas, ką mes kūrėme, yra mūsų pasirinkimas ir mūsų priimtas kažkada sąmoningas ar nesąmoningas sprendimas, tai labai logiška išvada yra, kad mes tai galime ir pakeisti. Ne kažkas kitas. Ne kitas žmogus, ne vyras, ne šalis, ne kad, jeigu pasikeis mokesčių reforma, jeigu vyrą kitą susirasiu, jeigu vyras pasikeis, jeigu oras pagerės. Žinot, yra žmonės, kur, aš tiesiog blogai jaučiuosi, pas mane apatija dėl to, kad dabar oras blogas. Tas dangus cepelininis nebegaliu, Agata. Nebegaliu. Kiek prie to minus 30 galima dabar gyventi. Žinot, Lietuvoje anksčiau, kokius 5-6 metus tos žiemos nebuvo. Žmonės rasdavo atmazo, kodėl žiemą blogai ir apatija, energijos nėra. Šiais metais, tai jau žinot, labai geras netgi atmazas. Agata, minus 30. Tai tu matei orą, šitą lauką neįmanoma. Arba jūs matėt, kaip mokesčius pakėlė 2006 metų sausio 1 dienos, tai kaip įmanoma? Vyrų normalių nėra. Viskas būtų šiaip gerai, Agata, jeigu vyras pasikeistų. Bet jeigu vyras pasikeis,
Jeigu jisai pradės mane gerbt, mane vertint, jeigu jisai man tų gėlių padovanos, jeigu jisai gert nustos, jeigu jisai nustos per mergas, va tada aš jausiuos gerai. Jeigu, pavyzdžiui, aš susirasiu veiklą, kuri man patinka ir, pavyzdžiui, pradėsiu daugiau uždirbti, va tada aš jausiuos gerai. Va tada aš būsiu laiminga. Va, žinot, lyg kažkas turi nutikti. Lyg kažkas kitas žmogus, jisai yra atsakingas. Ne? Bet jūs įsivaizduokit, kaip jūs pasiemat va, iš savo vidaus atramą, arba, jūs jos neturite, ne? Ir jūs ją va tai va kitam žmogui įrankyte. Imk, aš dabar va čia va remsiuos. Aš į tave atsiremsiu. Ne? Tu esi mano atrama. Aš į vyrą remiuosi. Aš į karoliukus ant rankos remiuosi. Va čia va kabančius, ne? Va uždėsiu. Įsivaizduojat, va čia va karoliukų apyrankė rožinio kvarco. Ir man bus čia kaip atrama, kad aš gerai jaučiuosi tvirtai, kad dabar aš tokia, va taip, aš, sako, meilę galima pritraukti rožinį kvarcą nešiot. Va čia man yra atrama. Čia užsidėjau kitą apyrankę, ne? Kokio citrino akmens, ar kaip jis ten vadinasi. Ir aš tokia, okei, jeigu aš jau užsidėjau, šiandien gausą pritrauksiu. Jeigu jos nėra, viskas blogai, atramos nėra. Ne? Dar kažkokius, pasakykit, prašau, kas manęs laukia 2026 metais. Žinok, čia tavęs laukia sunkus metai. Arba, nežinok, tau va dabar sausį galima šitą daryti. O vasarį šito daryti negalima. Žinot, ką aš mačiau Instagrame? Ir manęs nenustebino, bet juokina. Yra žmonės, kurie kūrė metų kalendorius pagal gimimo datą. Dieve mano, aš tikiu, aš pasakoju ir paskui kažkas, įdomu, reikia paieškoti, kas čia kūrė. Aš irgi to noriu. Tebūnie. Yra žmonės, kurie kūrė, man atrodo, iš gimimo datos metų kalendorių sėkmingų ir nesėkmingų dienų. Ir tada sėdi tokia Agata, ne, tokia gerai. Aš noriu paleisti naują projektą. Aš pasižiūrėsiu, dabar atsiversiu ir taip, okei. Sausio mėnesis sako, kad sausio 13, noriu sausio 13 leisti projektą, rašo, kad ne. Geriau luktelti iki sausio 27 dienos, nes sausio 27 dieną Saturnas tokiu laipsniu, Marsas atvirkščiai, tada, žodžiu, ten kažkaip žvaigždės susidėlioja ir sausio 27, Agata, tau bus super projektą paleisti. Ir įsivaizduokite, ne? Ir žmogus taip visą savo gyvenimą statosi ant išorinių atramų. Ne ant savęs, kada aš noriu, kada aš jaučiu, kad laikas, ne? Laikas man, kad aš turiu pakankamai resursų ir noro. Laikas kitiems, ne? Laiką kaip lauką pajaučiu, ne? Ne, aš užsisakysiu, kur man pasakys, kada yra tas laikas man kažkokius sprendimus priimti, ne? Kažkokius pasirinkimus daryti. Ir tai yra visiškas atsakomybės perkelimas kitam. Jūs pasiema tą atramą ir jūs uždedat. Ir tada tai ne mano atsakomybė, kad man kažkas nepasisekė ir nenusisekė, ne? Kad kažkoks negatyvus ar ten mažiau geras rezultatas gavosi. O tiesiog aš ne tą dieną galbūt ten į darbo pokalbį nuėjau, ne? Ar aš ne tos spalvos triusikus į pasimatymą uždėjau, nesako, kad ten raudona spalva tą pritraukia, o auksinę tą atstumia. Ir čia ne dėl to, kad tiesiog aš nemoku bendrauti, aš spinduliuoju galbūt kažkokią prastą energetiką, arba aš visai bijau tų santykių. Bijau vyrų, ne, kokie santykiai su tėčiu, dusvidulį, ne, tu tiesiog, tu ne tos spalvos triusikus užsidėjai, tu žinai ką, tu ne tą pusę į jį žiūrėjai,
tau vat reikėjo va taip sėdėti ir va tokius žodžius pasakyti. Ir dar ne sausio 27, o sausio 28 pasimatymą eiti. Nes ta diena buvo nelabai stipriai sėkminga. Ir dar aišku apyrankės kvarco rožinę nepanešioju. Ir tau va. O ne meilė. Ir jūs suprantat, bet jau visas gyvenimas yra statomas ant kažkokių išorinių atramų. Ir paskui kas, ir tos atramos jos vis tiek, kas yra išorė, viskas byra ir viskas yra nestabilu. Bet kuo daugiau mes ištraukiam tas atramas iš savęs ir pastatom juos išorėje, tuo mažiau pas mus atramos ant savęs. Ir yra žmonių, kurie visiškai jokio stuburo, jokios atramos savo viduje, vidinės tos ašies jokios neturi. Pas juos viskas yra užstatyta ant išorės. Ant išorės, ant žmonių, ant kažkokių simbolių, ant kažkokių prietarų, ant kažkokių knygučių, ant kažkokių skaičių ir taip toliau. Ir viskas, kas yra išorėje, viskas anksčiau ar vėliau subyra. Tai yra taisyklė. Pas mus yra amžina, jeigu galima tai pasakyti, tik tai, kas yra mūsų viduje. Iš mūsų galima atimti karoliukus, iš mūsų galima atimti tą stebuklingą knygutę, kurioje surašytos datos, jūsų sėkmingų ir nesėkmingų, lemtingų ir nelemtingų dienų. Iš mūsų galima atimti vyrą, ant kurio taip stipriai rėmėmės, Iš mūsų galima atimti darbą, kaip tokią stiprią, atramą. Iš mūsų galima atimti astrologą, kuris mums ateitį dėlioja. Viską galima atimti. Ir žinot, koks gyvenime būna paradoksas, kad į tai, ką mes labai stipriai remiamės savo išorėje, gyvenimas viską atima. Tam, kad tu suprastum, kad tavo atrama vienintelė, kuri turi būti ir kurią tu turi auginti, yra tavo vidus. Tu pats tavo viduje turi būti visos atramos. Ryšys su tavo kūnu, ryšys su tavo siela, ryšys su tavo protu, Tu pats turi jausti, ką daryti, kada daryti, kur tau eiti. Kad kitus žmonės, juos pasirinkti tiesiog kaip pagalba, kaip instrumentą, sustiprinti tą vidinę ašį, sustiprinti savo vidinę atramą. Ne ant jų perkelti, o juos tiesiog kaip pagalba pasiimti tam, kad sustiprinti tai, kas yra jūsų viduje. Parašykit, kokie klausimai kyla. Ir dabar dar apie vieną pavyzdį papasakosiu, kokį irgi parašiau šiandien stories ir galvoju, Jesus, genialu. Bet žmonėms labiau aišku, kai būna per kažkokius pavyzdžius papasakojimai, ypatingai kažkokius ne visai susijusius su mumis pačiais. Žiūrėkit, kai mes pavyzdžiui, kai mes, pavyzdžiui, galvojame apie savo gyvenimą, mes būna, žinot, kad ne, žinot, čia žiūri į savo gyvenimo kažkokį rezultatą ir, taigi čia tiesiog, gyvenimas blogas, čia kažkaip tas rezultatas prastas, čia aš blogas, kažkaip nesigavo, santykiai prasti, šalis ne ta, žiūri mane į rezultatą. Mes kažkaip vertinam. Ir žiūrėkit, dabar jums pateiksiu vieną labai tokį įdomų ir paprastą pavyzdį per tortą. Įsivaizduokit. Jūs kepa tortą ir pavyzdys, jums tortas jisai, nors ne, stop, dabar kitką pasakysiu. Truputį kitaip. Ten kitoks pavyzdys buvo. Ištrinam. Tai žiūrėkit dabar. Yra, pavyzdžiui, du žmonės kepa skirtingus tortus. Aš tiesiog tada rašiau stories ir gavau genialu ir aš dabar sekundį pamiršus pavyzdį. Aš tikiuosi dabar aš jį atgaminsiu. Žiūrėkit. Aš kepu tortą ir jūs, pavyzdžiui, kepa tortą. Ir man gavosi vienoks tortas, jums gavosi kitoks tortas. Pavyzdys. Jūs iškepė tortą kažkokį, žinot, kai būna kartais iškepi tortą ir jis tiesiog nei jį valgyt, nei jį žiūrėt, nei jo išmest. Suprantat, kaip ir
Aš prisimenu vaikystėj, mano sesė, jinai bandė vieną tortą iškepti gal, aš nežinau, 7 ar 10 kartų. Ta pati tortą jinai darė. Jai niekaip tas tortas nepavyko, tai išbliukšta, tai jisai nepakyla, tai ten kažkas, žodžiu, nesigauna. Ir jūs kepo tortą, ir aš, pavyzdžiui, kepu tortą. Ir jums tas tortas, žinot, tai nepakyla, tai ten ne... tai per kietas gavosi, ne, valgyti neįmanoma. Ir pavyzdžiui, kepu tortą aš, pavyzdys, ne. Ir aš tokia, o čia gavosi toks skanus Napoleonas, ne. Ir jūs tokie, tai čia su tortu kažkas negerai, pas ją tortas, tai geras, o pas mane kažkoks tortas blogas. Žiūrėkit, tortas yra tiesiog tortas, tai yra tiesiog rezultatas. Mano tortas, jūsų tortas. Nevažiuokit, skirtingi gavosi rezultatai. Kaip, pasakykit, kaip tie rezultatai skirtingi torto gavosi? Parašykit jūs. Pažiūrėkit, jums tortas PVZ nesigavo, ne, ir jūs, neiškepėt skanaus torto. Pavyzdžiui, aš PVZ, ne, iškepiau, jis tikrai gražus, skanus, purus, tiesiog, labai skanu. Kodėl kaip gavosi? Tiesiog parašykit savo variantus, kaip suprantat. Kodėl gavosi skirtingi tortai? Lauk. Aš nežinau, gal pas jūs atsilieka kažkiek, gal dar mąstot, gal dar galvojat, kartais sunku suprasti, bet palauksiu, kol atrašysit. Variantai. Kodėl gali gautis skirtingi tortai? Tiesiog. Žinot, galim net gimti nebūtinai neskanus ir skanus. Tiesiog skirtingi tortai. Čia iškepė kažkas, Lauryna, tortas dėl minčių ir pozityvumo. Realiai tortas nepakylo ir ištižo dėl to, kad mąsčiau ne taip. Mes dabar išskirtinai apie tortą. Tik apie tortą šnekam. Paimkim tortą, kepo tortą. Čia gavosi Napoleonas, o čia gavosi medaus tortas. Kodėl čia gavosi Napoleonas, o čia gavosi medaus tortas? Skirtingi ingredientai. Ačiū, Inesa. Ir dar pridėsiu skirtingas receptas. Nes mes galime netgi paimti, ne? Jūs kiekviena moteris, tikiu, žinot, kad tu atrodo kartais, ir įgūdžiai, tai čia irgi, paimkime, ne, ingredientai, receptas, įgūdžiai. Ir dabar einam prie pavyzdžio, ne, kad kiekviena moteris tikrai yra su tuo susidūrus ir vyrai, manau, taip pat, kad tu skaitai receptą, bandai padaryti kažką, ne, ir, paveiksliukė rodo, kad turi gautis vieną, o tau kažkodėl gaunasi kitką. Ir atrodo, girdėjau tiek ingredientų, kiek reikia, bet galimai kažką sumaišiau, ne, gal temperatūra ne ta buvo, gal per mažai palaikiau, gal kažko nesupratau, arba tiesiog praktikos per mažai turiu. Nes kas paskatimo šitą ranką ir akis, jie kartais jau jaučia, ne, kaip ir ką reikia sudėlioti ir kaip ką iškepti. Tai žiūrėkit, čia tiesiog tortas, ne, tai, kad čia gavosi Napoleonas, o čia gavosi medaus tortas, tai esmė yra ne torte, ne rezultate, suprantat? Bet čia dabar paimkim ir perkelkim, kad čia gavosi laiminga santuoka, čia gavosi išsikepė nelaiminga santuoka. Ne, tas pats tortas. Čia gavosi, turiu pinigų ir visada užtenka pinigų viskam, ko tik tai noriu. Gyvenu tiesiog gausoj, ką noriu perku, ką noriu darau, kaip noriu atrodau. O čia visada maža, trūksta, gyvenu deficite, gyvenu trūkume, ne? Nieko savo negaliu leisti. Tiesiog skirtingi tortai, ne? Čia dirbu mėgstamą darbą, jaučiu, kad realizuoju save, mane darbas jisai neišsekina, o tik pripildo, ne? Būsto tokio, pripildo. O čia
einu tiesiog vilkų kojas į darbą, nejaučiu, kad realizuoju save, jaučiuosi visą laiką kaip išgręžta, išsukta tiesiog, laukiu penktadienio ir verkiu sekmadienį, nes rytoj pirmadienis. Tiesiog skirtingi tortai. Ir žiūrėkite, ne, dabar paėmam. Jeigu su tortu, tai mums aišku. Nu tai jeigu tau gavosi Napoleonas, tai greičiausiai tu Napoleoną ir kepėjai. Nu, vat koks rezultatas, toks ir buvo tikslas, ne? Tikslas buvo iškepti Napoleoną. Napoleoną tu ir iškepėjai. Tikslas buvo iškepti medaus tortą. Medaus tortą tu ir iškepėjai. Supranti? Lygiai tas pats yra su mūsų gyvenimu. Tik suprantat, kodėl šitą yra sunku suprasti? Dėl to, kad čia yra labai daug gynybinių mechanizmų, kurie aktyvuojasi, labai daug traumų, labai daug stereotipų, labai daug iliuzijų ir visokių psichikos iškraipimų. Jeigu paimt gyvenimą, šitas pats kas tortas. Koks rezultatas, toks ir buvo tikslas. Jeigu tu iškepei nelaimingą santuoką, tai reiškia, kad buvo tam tikri ingredientai, tam tikri receptai ir tam tikri įgūdžiai, kurie buvo įdėti tam, kad gautųsi nelaiminga santuoka. O tiksliau, tam tikros mintis, tam tikros būsenos, skaityk jausmai, ir tam tikri veiksmai padaryti, kad gautųsi, PVZ nelaiminga santuoka. Jeigu žmogus jaučiasi gerai, resurse, energijoje, jisai spinduliuoja, jisai šviečia, jisai gali labai daug daryti ir jisai gali visiškai nepavargti, jisai pasiekia visų savo norimų rezultatų. Tai reiškia, kad buvo tam tikri ingredientai, tam tikras receptas ir tam tikri įgūdžiai, veiksmai nepadaryti, kurie sukūrė tokį rezultatą. Skaityk, buvo tam tikros mintis, skaityk programos, tam tikros būsenos, skaityk jausmai ir emocijos ir tam tikri veiksmai atlikti, kad prieiti prie šito rezultato. Suprantat? Ne rezultatas blogas. Jeigu aš iškepiau medaus tortą, tai reiškia, kad aš ir norėjau tą medaus tortą iškepti. Aš dariau tam tikrus veiksmus, jau ieškau recepto, bandžiau ten, supirkau maisto produktus, skaičiau receptą, žiūrėjau video, bandžiau ten maišytą, plakti, kepti ir kažkas gavosi, kažkoks medaus tortas, suprantat? Nebus taip, kad aš gaminau želė tortą, bet man gavosi medaus. Ne, gali nepavykti medaus tortas, ne? Jis gali nesigauti taip, kaip nori. Ir paskui gaminsi 10 kartų ir jisai gausis, bet nebus taip, kad tu kepėjai medaus tortą, bet tau gavosi želė tortas. Taip nebus. Koks rezultatas, toks ir buvo tikslas. Tai, kad tu iškepėjai želė tortą, tai reiškia, kad tu iš tikrųjų tą želė tortą ir norėjai iškepti. Koks rezultatas, toks ir buvo tikslas. Ir kai mes tai suprantam, mes galim tai pritaikyti ir savo gyvenime. Tai reiškia, kad jeigu aš, pavyzdžiui, gaminau medaus tortą ir man tas medaus tortas nepavyko, aš nekaltinu medaus torto. Aš nekaltinu, kad šito tortu kažkas yra negerai ir jisai neišsikepė. Nes išsikepė želė tortas. Kaip taip gavus? Ne, aš suprantu, kad aš tiesiog kažką, greičiausiai ne taip padariau. Ne su manim kažkas negerai, ne? Ne aš kažkokia šleivarankė, kreivarankė. Nors ir tokių istorijų būna, kai žmonės apie taip galvoja. Ne, aš tiesiog, aš nežinau kaip. Gal man reikia pakeisti receptą. Gal man reikia paprašyti pagalbos, ne? Bet pavyzdys, jeigu bandyt medaus tortą iškepti pačiam, aš nežinočiau, žinokit, kaip iškepti medaus tortą dabar. Vapšė, 0 variantų. Nežinočiau, nuo ko pradėti. Ir galima kapstytis pačiam. Netgi, žinot, jeigu ir net pagal receptą darai,
gali paskui ieškoti, bandyti, o gali žinot ką, nueit, pavyzdžiui, paklausti, bet daug kas yra mamos klausia, nežino, kad mama yra prof, ne? Arba dar geriausiu atveju nueit kažkokio kulinaro paklausti, ne? Šito, kaip jie, konditeriaus, ne? Kokį kepėjo, paklausti, žiūrėk. Galbūt tu gali man pasakyti, kaip iškepti šitą tortą. Ir jis toksai 1000 kartų daryta. Žiūrėk, 1, 2, 3. Pasakyk, kas tau nesigavo, aš tau pasakysiu, ką tau reikia daryti. Ir atvirkščiai, pagalvokit, jeigu jūs dabar bandytumėt pačios iškepti tą medaus tortą be recepto. Ir paskui sėdžiu ir galvoju, kodėl dabar šitas tortas neišsikepė. Čia aš kažkokia durna, tikriausiai man rankos iš šiknos auga, visiškai kvaila, nevertinga. Nevertinga esu, nes tortas nesigavo, kepiau medaus tortą, gavosi želė. Įsivaizduojat, jūs suprantat, ant šito pavyzdžio, ant kiek tai yra marazmas. Įsivaizduojat, ant kiek yra marazmas. Nes tu supranti, kaip ir viskas aišku, ką reikia daryti. Bet gyvenime viską mes kažkaip labai apsunkinam. Ne. Čia su manim kažkas negerai, aš nevertinga. Čia tiesiog, jeigu pas ją yra tortas Napoleonas gyvenime, ne? Jūs suprantat, kad aš ne apie tortą, ne? Tai čia jinai kažkuo išskirtinė yra. Ten kažkas yra. Jai duota, jai lemta, jinai kažkokia kitokia, stebuklinga, jinai kažką žino, ko aš nežinau. Iš tikrųjų, jinai tiesiog nuėjo, paklausė, jinai ieškojo sprendimų, jinai mokėsi, jinai bandė, jinai keitė savo mintis, keitė savo būseną, jausmus, emocijas, kaip jaučiasi, kas spinduliuoja, ką išgyvena, ir keitė savo veiksmus, kuriuos daro. Viskas labai paprasta. Ir jeigu neapsunkint gyvenimo, jis iš tikrųjų yra labai paprastas. Ir kitas momentas irgi, ką ir apie tortą sakiau, kad jeigu bandyti viską daryti pačiam, tai arba mes nepasieksim rezultatų, arba tai mes tiesiog darysime labai ilgai. Ir čia mes priėjome prie sprendimo, kam tai yra aktualu. Tai būtent tuo, ką čia viską ir kalbėjau, mes tuo užsiimsime saviprogramavimą. Jis jau startuoja vasario 7 dieną ir žinot, irgi istorijas dar neparašiau. Aš jums žinot, kokį vieną dalyką galiu realiai net pažadėti. Čia labai drąsu yra sakyti, bet aš galiu tai pasakyti, kad net po pirmos paskaitos jūs jau nebegalėsite gyvenimo žiūrėti taip, kaip jūs žiūrėjot. Jūsų gyvenimas realiai pasikeis jau po pirmos paskaitos. Ir jų bus 5. Jų bus 5, live 5 susitikimai. Ir aš kaip galvojau apie programą ir apie viską, kuo aš dalinsiuos, projektas skirsis nuo praeitų metų. Žinoma, bus tam tikri baziniai dalykai, ką būtina kartoti kaip tėvė mūsų. Bet bus, nežinau, kokių pagal jausmą minimum 50%. Sunku, žinot, pasakyti, nes kas buvo mano mokymas, tai žinot, kaip jie vyksta. Labai daug kas vyksta tiesiog čia ir dabar. Ir po pirmos paskaitos jūs jau išeisite su tuo, kad jūs labai aiškiai žinosite, ką jums reikia daryti kitaip. Tai kas jaučiat, kas norit pokyčio, kas nebenorit, kad žinot, tie New Year, New Me būtų tiesiog kaip kažkokia jau nuvalkiota frazė, kviečiu jūs prisijungti prie projekto. Tai šiandien dar paliksiu esamą kainą 255 eurai. Ir buvo, kas man rašė, viena irgi moteris iš prisijungusių rašė, sako, gata, mane taško nuo šitos kainos. Bet jinai prisijungia. Sako, mane taško. Bet jūs supraskit, kuo jūs daugiau įdedat, tuo jūs daugiau pasimsit. Šitas projektas nebe priežasties tiek kainuoja. Ir kaina visą laiką yra atranka. Visada yra atranka. Tai jinai visą laiką atrenka tuos, kas iš tikrųjų yra pasiruošęs, kas nori keisti, kas nori imti ir kas nori daryti. Viskas labai iš tikrųjų paprasta ir nereikia savęs ėsti, žinot, kad ne, aš čia negaliu kažko nupirkti. Reiškia, dar nelaikas. Reiškia, nėra dar priimtas tam tikras sprendimas ir netliktas tam tikras
pasirinkimas, apie kurį mes šiandien su jumis ir kalbėjom. Ir dar, kad yra dar likusios kelios užrašinės. Tai jau tuo rytoj jau pradėsim siųsti užrašinės toms, kam jos jau priklauso. Tai iš Lietuvos, ne iš Dubajaus. Iš Lietuvos jos jums atkeliaus. Tai dabar projektas, kada šeštadienis startuoja, šiandien trečiadienis, tai greičiausiai gausit iki šeštadienio, iki projekto pradžios. Tai limited edition šitas užrašinės ir jų dar yra kažkiek likusių. Tai kas prisijungsit, tas gausit. Beje, irgi tie, kas rezervaciją atlikote, čia va dar du momentai. Tie, kas rezervaciją atlikote, parašykit tam, kad dasimokėtumėt. Rasa rašo, įsigijau, laukiu, nesulaukiu, jūsų mokymai bomba. Aš net. Nuskrinšotinsiu. Palaukit. Ačiū, Rasa. Tie, kas rezervaciją sumokėjot, parašykit e-mailu, atsiųsiu specialų kodą, su kuriuo galite dasimokėti. Ir antras punktas, kas esate Agavers, jūs turite kitokį pasiūlymą, žymiai saldesnį ir žymiai geresnį. Tai mėlyjei pasinaudokite progą. Beje, kas jau irgi, kadangi Agavers pokyčiai buvo, aš Instagram'e čia apie juos nekalbėjau, tai klube tik tai tie, kas yra žino, tai mėlyjei, kas netekote prieigos prie klubo, parašykit man, pasakysiu, kaip sugrįžti į klubą už tą kainą, už kokį jūs ir buvot prisijungę. Ir tuomet prisijungsit ir pamatysite Agavers klube pasiūlymą kitokį prisijungimui prie saviprogramavimo. Nes aš esu sakius, kad tie, kas su manim ištikimai klube, jau yra, žino, žmonės, kurie metus laiko klube, įsivaizduojat, greitai bus metai klubui. Ir aš kartais dovanoju tokias dovanas, kad sutikiu progą prisijungti už žymiai saldesnės kainas prie projektų, kaip mano dėkingumo išraiška. Tai va, kviečiu prisijungti ir jūs. Tai yra projektas, kaip aš sakau, ne 5 dienom, nors projektas porą savaičių vyks, tai yra gyvenimui. Jūs pasimsite žinias, jūs tai pritaikysit gyvenime, jūs tai nešit paskui savo vaikams, jūs tai nešit paskui savo šeimai, vyrams, klientams, suprantat, tai reikia tiesiog išgirsti, nėra jokių žodžių tai paaiškinančių. Jūs, kai tai praeisit, jūs tai suprasit. Tai nuorodos tikrai kažkur yra, stories, yra bio aprašyme. Jeigu turit kažkokių klausimų, rašykite. Tai linkiu visiems gražaus likusio vakaro, dienos, ryto, kur jūs bebūtumėt, ką jums darytumėt. Ir siunčiu jums šilumos, ne tik oro, kiek čia pas mus kokių 40 laipsnių skirtumas, ne? O šilumos jūsų širdis. Tai va, apkabinu kiekvieną, dėkoju, kad esate ir laukiu jūsų prisijungiant į projektą. Viso.